Garbė Zikristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks penktadienį gruodžio 11 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kūrėjau dievišką žvaigždžių šviesybę tikinčių žmonių, o Kristus atpirkai visus. Išgirs maldavimus grūdžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukintis, pasaulis silpna, gelbsintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi iš garbingosios motinos, mergelės iščių užgimiai, tarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje, ir žemėje visi mes tavo valioje. Maldavime švenčiausiasis pasaulio teista teisintis, nuo priešo klastingiausiojo strėlių šio žemėje gelbėkim. Geriausiasis karaliau, tau su tėvu tebu negarbė ir dvasiai atgaivintojai per amžius nesibaigiančius. Amen. Viešpatie, iš tremties mano gyvasti gelbėk, neleisi kojoms paslysti. Viešpatie, iš mirties mano gyvasti gelbėk, neleiski kojoms paslysti. Myliu viešpatį, nes jis girdi, jisai girdi, klausosi mano maldavimo balso. Tikrai jis palenkė savo ausį, šauksis į jo, kol būsiu gyvas. Kilpos mirties mane apraizgė, apėmė šio kančios, sielvartas ir nerimas graušė. Tada šaukiausi viešpatės vardo, o viešpatė tavęs maldauju, mano gyvasti gelbėk. Viešpats teisus ir maloningas, mūsų Dievas gailestingas. Viešpats gina silpnuosius, jis išgelbėjo mane iš pavojų. Mano širdie, nusiraminki, Dievas juk buvo man geras. Gyvasti mano iš mirties jis ištraukė ir ašaras man nušluosti, neleido kojams paslysti. Viešpaties artume aš keliauju, pasaulyje tarp gyvųjų. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie, iš mirties mano gyvasti gelbėk, neleiski kojams paslysti. Viešpats atsiūs man pagalbą, jis dangų ir žemę sukūrė. Viešpats atsiūs man pagalbą, jis dangų ir žemę sukūrė. Keliu žvilgsnį į kalnus, iš kur ateis man pagalba. Viešpats atsiūs man pagalbą, jis dangų ir žemę sukūrė. Neleis jis tavo kojai suklupti, tave globojantis būdi. Nesnaudži ir nemiega, Izraeliui globėjas. Tave viešpats globoja, iš dešinės viešpats užuovėja tavo. Diena nepakenks tau saulė, nei naktį mėnulis. Viešpats sergės tave nuo viso, kas pikta. Jis tavo gyvastį saugos. Viešpats sergės išeinant ir grįžtant, dabar ir per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats atsiūs man pagalbą, jis dangų ir žemę sukūrė. Tavieji keliai tikri ir teisingi, amžių valdove. Tavieji keliai tikri ir teisingi, amžių valdove. Tavo darbai nuostabus ir didingi, viešpatie visagali Dieve. Tavieji keliai tikri ir teisingi, tautų valdove. Kasgi nesibijotų viešpatie ir negerbtų tavojo vardo, juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamos prieš tave puls veidu, nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Tavieji keliai tikri ir teisingi, amžių valdove. Vieną dieną pas viešpatį yra kaip tūkstantis metų, ir tūkstantis metų kaip viena diena. Viešpats negaišta ištiesėti pažado, kaip kai kurie mano, bet kantriai elgiasi su jumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Ateik mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Ateik mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve.
te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatie, galybių valdo Dieve. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatie, galybių Dieve. Džiaugsmingai semsite vandenį iš versmių išganingų. Džiaugsmingai semsite vandenį iš versmių išganingų. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sosto ir šauština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonimis per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Džiaugsmingai semsite vandenį iš versmių išganingų. Su pasitikėjimu šaukimės mūsų atpirkėjo, nešančio vargšams gerąją naujieną. Ir kažtai prašykime, visi tai išvysta tavo garbę. Visi tai išvysta tavo garbę. Kristau, pasirodyk visiems tavęs, dar nepažįstantiems, kad patirtų tavo išgelbėjimą. Visi tai išvysta tavo garbę. Tavo vardas leidė iki pat žemės pakraščių. Tie atranda kelius pas tave, visi žmonės. Visi tai išvysta tavo garbę. Pirmą kartą atėjai atpirkti pasaulio, vėl ateidamas nepasmerk tave tikinčiųjų. Visi tai išvysta tavo garbę. Atpirktiesiems padovanoji laisvę, apgink ir išsaugok šią dovaną. Visi tai išvysta tavo garbę. Tu atėjai žmogaus kūnų ir vėl ateisi teisti pasaulio. Visiems mirusiems suteik amžinai atlygį. Visi tai išvysta tavo garbę. Trumpai tėl ir sakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Visi tai išvysta tavo garbę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Te ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Duok visą galį Dievę savo žmonėms, budriai laukti tavo vienatinio sūnaus atėjimo, kad būtume visada pasirengę išeiti jo pasitikti su degančiai tikėjimu ir meilės žiburiais, kaip moko jis pats mūsų išganytojas ir viešpats, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų te palaimino, te saugono visoką blogą ir te nuveda amžiną į gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą.